Kai pradėjau rašyti, norėjau parašyti ir apie tave. Žinojau, buvai geras žmogus, tiek daug visko buvau išsaugojusi, regis, gražaus. Tačiau, kad ir kiek kviesdavau, prieš akis nelikdavo nieko daugiau, tik nuo tabako įrudę pirštai. Išvysdavau nagus, suragėjusius, paukštiškus, nieko daugiau. Staiga viskas užlūždavo. Šitaip 30 metų, ilgus 30 metų nešiojausi. Kaip mane draskė, kaip draskė, tebedraskė. Atsimenu, numirei. Atsimenu, pasikvietei ir mane, sakytum, neartimą, kad atsisveikintum. Niekada daugiau nesapnuodavau, bet buvau išdidi, pamačiusi mirštantį. Viskas rodėsi normalu, normalūs santykiai šeimoje, normalūs namai, normalūs žodžiai, normaliomis progomis. Tik kodėl taip skaudėdavo, kai praeidavai? Kodėl mano šuo šitaip siusdavo tave pamatęs? Kodėl norėdavau valgyti tik taip, kaip tu, sėdėti tau ant kelių? Kodėl vis sukiojausi ten? Ir kuo buvo gražus man tas tavo juodumas? Net baisu, kad šitiek atsimena ji. Ta atmintis nuo manęs nepriklauso. Kelnių švarkas, megztinis užlopytos tankiai rankovės, kvapai, blizga keliai nudilę, plaukai, siauras veidas, ūsai, dantys kaip dantys, arba ne, lyg nagai, ir rankos lyg būtų grobuonės, lyg taikosi griebti. Jau tojausiai, nebijok, mažutyte, saldainis. Nurudenėriniai, stalelis, butelis, peleninė, užkanda, kėdė, švarkas. Lygių naktimis, nubudusi, šlapia lova, kakta, siaubas ir šaltis, o ji tik ateina ir liepia miegoti, niekada nepaklausia, kas man yra. Ar aš būčiau žinojusi, ar būčiau galėjusi pasakyti jai, kas yra, jei tik po 30 metų išplaukė silkinis, smarvė. Ir mane vis dažniau, nei iš šio, nei iš to, dimdyti ima. Daugybę metų daugybė vyrų rėkdavo. Nekenčiu jūsų varpų, nekenčiu jūsų kvapo skonio, nekenčiu jūsų, nekenčiu, tyliai rėkdavo. Mintyse, rydama juos vieną po kito, daugybę metų, nei veidų neatsimenu, nei vardų. Tik kaip man skaudėjo. Dieve, kaip man skaudėjo kiekvieną kartą, kai sutikdavau palinkti prie kelnių antukų, kai užuosdavau juos, kai pajusdavau delnus ant savo pakaušių. Kantriai kentėdavau. Atsimenu kambarį, klyksmą atsimenu, kaip drebu, visas pasaulis išlėkęs į šipulius. Mano lovytė šlapia, mano suknytė šlapia, mano galvytė šlapia. Dieve, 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 kodėl skauda nuo to, kuris žada ginti? Neverk, mažutyte, štai tau saldainis. Po daugelio metų tas pats veidas, ūsai, plaukai, tas pats kraujas, užspaudęs mane mano pačios kieme, nepilnametę. Bijau ir didžiuojuosi, viskas pažįstama. Žada atvažiuoti, paimti iš mokyklos šnabždą, siekia liesti krūtis. Aš lyg durnelė juokiuosi, nebėgu, tyliu, viskas pažįstama. Štai, imk mažutyte, saldainis. Paskui ištisus metus drebu kasdien, išeidama iš mokyklos dairydamasi, kur jis, ar jau, ar yra, bijodama, kad ims ir atvažiuos. Arba ne. Pykstu, siautėju kaip sužeista anakonda. Ryju savo uodegą, ryju save visą, nesuprasdama, kodėl taip man reikia šitaip gerti,
Kodėl tai man reikia šitaip šokti girtai ant stalų, kodėl tai man reikia šitaip bėgti nuo tų, kurie myli, pas tuos, kurie niekina, kurie patys savęs irgi nekenčia, kodėl tai mano lūpose pieštukai, cigarai, vyrukai, kodėl tai mano gerklė ryja sėklą ir spjaudos krauju, kodėl tai mano krūtys juos traukia ir iš kur tie sijonai ant klubų, kodėl jie banguoja, kodėl. Tai juk ne aš. Te būna prakeikta diena, kai gimiau tokia išsidaužiusi, tokia nesuvokiamai skaudanti, tokia pati save šitaip maitojanti Dieve. O jie nesupranta. Kai mirėjai kažkaip gailiai žiūrėjai man į akis, lyg permuštas šuo. Paukštiški pirštai judėjo ant patalo, lūpos bandė išspausti žodžius. Nieko nesuvokiu. Buvo keistas, didžiulis, neįprastas jausmas, lyg laisvė, lyg malonumas. Be gailesčio numirė. Aš jau seniausiai buvau sau numirusi. Pagimdžiau 3 vaikus, išmylėjau 30 vyrų, gal ir daugiau. Bene 3 kartų ruošiausi tekėti. Mokslus baigiau, diplomai tėvams, darbas liaudžiai, maištavau, pankavau, prisitaikiau, tylėjau, dejuodavau, kartkartą eidavau upėn skandintis, verkiau, kad nesu mylima, kad nesu mylima, kad nesu, verkiau, kad esu. Nepavykdavo sudėti savęs, niekada nemačiau savo veido, lyg jį pažinočiau, nejaučiau kūno, rankų, kojų, krūtų. Darykite su manimi, ką tik norit, lyg būčiau lėlė, lyg savęs neturėčiau, lyg mane būtų Dievas aplenkęs. Lėlė. Štai mažutytė saldainis, mažutytė, neverk. Mano vardas yra lyg glamonė, kai tu jį tari, mano vyre, jau amžiną atilsį. Maža burnelė išdeginta rūgštimi, tai ne dangaus skonis, ne saldainio, tai ne dieviškoji mana varva nuo veido, tai nemylimos rankos spaudžia galvelį žemyn. Kodėl šitaip šlapia, kodėl šitaip keistai kvepia, kodėl šitaip daro? Negi taip myli suaugę. Man skauda. Tebūnie prakeikta atmintis, kai dabar verias durys. Tebūnie ji palaiminta, kad tuos 30 metų nešiojausi pati, nežinodama ką, nes nebūčiau pakėlusi. Dieve, tai štai kodėl aš esu aš, bandelė, prakasta. Ir eina jis nachui, ir eina Dievo parvelniop, ir eina jis visas sutrikęs. Ir aš nežinau, ar iš tikro galėsiu atleisti. Ar vemsiu juo ir savim, iki irgi numirsiu. Išskirsiu.